grįžtame mintimis į Turkiją. Ten reikalui esant, Kęstutis Kemzūra nevengia vidurio puolėjų kartais pamėginti ir Pauliaus Jankūno. Tas pačias funkcijas jis galėtų atlikti ir Raco Petravičiaus vadovaujamoje komandoje. Žalgiriečių vėl spaudimas aikštė. Greit išsirikiuoja prie savojo Kauno komandą. 2-3. 3-2 dabar ginasi Žalgiris. Šalinga buvo pasislinkęs į priekį. Čepinas ir Milaknis atsakingi už Ukrainos komandos snaiperius, tačiau vėl skylė po krepšiu.